patiko lietuvių pamoka? Ar ne labai? Labai patiko. O ką veikit per lietuvių pamoką, papasakot? Kaip nieko? Labai įdomu. Rašom raidės, pjavinam, valvinam. Ką dar? Piešim, rašom, juojam, karpom. Kokią klasę jūs mokote? Už mūsų nugarų yra trečia klasė. Mes dabar žaidžiam tylos kraną. Visi puikiai dalyvauja pamokoje. Ir mums patinka, ir jiems patinka. Mama. Kokią pamoką jūs dėstate? Kūno kultūra, atrodo. Ar jūsų klauso vaikai per pamoką? Oi, labai gerai klauso. Žinoma. Ir kokias užduotis jiems davėte? Mankšta, krosai, prisitraukimai, lygiagretės, viskas panašiai. Ir ta atsipūdymų šitą. Ar jums patinka mokytojo darbas? Įdomus. Čia yra 7 B klasė. Beveik geri mokiniai, išskyrus porą štūvą. Draugai. Kas ne? Mes geri mokiniai. Vienas iš tų blogų. Gerai. Šitai labai tiko. Jis šitas dalykas būna didesniai plėšiniai. Ir šitų plėšinių dviejų yra toks tarpas, oro tarpas. Kadangi oras yra geras izoliatorius, tai vanduo išliekama ilgesnį laiką maždaug tokios pačios temperatūros, kokį ir kylė. Čia va, maždaug kam skirtas daiktas. Už blogas išvadas -1. Už didžiulę paklaidą -1. Ir už smulkią klaidą 0.5. Ir trumpai apie išvadas, kad jam būtų lengviau, turite parašyti tai, kas susijęs su tikslais. Ir pasufleruoti galiu tai, jog jeigu gausite didžiulę paklaidą, turite parašyti, kodėl gavote ją tokį. Tai va, dabar visi išsitraukėt šitas mažesnės priešinės. Jo, ir kiekvienas tavo įsipila 150. Dailinį tinklas yra tinklas, kuris yra ant miesto plano dažniausiai. Ir norint susirasti kokį nors objektą miesto planėjimus
reikia pasižiūrėti į vietovardžių rodiklį. Ten, tarkim, randate kokį Gedimino pilis. Ir būna parašyta, tarkim, V3. Reiškia, naudojami šiuo žodžius, susirandate skaičių 3 ir raidę B, susirandate tą kvadratą. Kreipinis, didžiausias miestas, čia išvardintas rašy, turi nors žemėlapį. Sužymėti. Aš kaip pažymėti. Pažymėti aš kaip pažymėti. Čia bus tvertinti, 10 balų. Negeografijos specialistas. Turėjai mokyti šiandien. Ir mes mokymės. Sėkmės. Nu, tai išrašyti. Daugumą išrašyti. Tai va, trumpai. Iš kur atvykote į mūsų mokyklą? Aš esu iš Kavarsko vidurinės mokyklos, istorijos mokytoja. Ir kaip jums mūsų mokyklos darbas per šią šventę? Nu, puikus, puikus, gera nuotaika. Visi pasiruošę mokytojai naujai gerai. Įdomios užduotis skiria mokiniams. Ir man kyla kokių minčių pasinaudoti tuo. Gal kokius asistentus susiorganizuosiu per savo pamokas, kad ir man taip panašiai padėtų dirbti. Tai bendras jūsų įvaizdis apie mūsų mokyklą koks būtų? Nu, puikus, puikus.